Taršia, jūs čia dabar buvo išskaitę, kad klausinėjate. Apie klausimus, kurie suformuluoti Seimo pavedime. O Seimo pavedime ten apie grupuotės kalbama. Ką nors klausinėjo apie tas grupuotės? Ne, apie grupuotės neklausinėjo. O apie kurios konkrečius klausimus kalbėjote šiandien? Apie visus. Pavyzdžiui. Pavyzdžiui, tai... Vienas iš klausimų buvo apie VSD daromą įtaką valstybės institucijom. Tai čia buvo paliesa šitas klausimas ar nebuvo? Tiesiog ne. O ne tiesiog įpakybūtų? Nekomentuosiu. Tai vis tiek, komitetas jūs išsikvietė, tai kažko norėjau paklausyti. Na tai gal pirmininkai pasakys, paklausyti pirmininkų. O komiteto veikloje neišvalgė, kad galima kišimus į kitais teisminius tyrimus, į VSD veiklą? Kino kišimasis? Politikų. Nelabai supratau. Kaip jūs apskritai vertinate, ar turi kažkokią reikšmę, ar NSGK komitetas paskelbė, kad tirs neištirtus tyrimus? Man, ne man vertinti, kokią reikšmę arba nereikšmę gali tirti, turėti kažkokie tyrimai. O politinio spaudimo nejaučia? Aš tai ne. O kas jaučia? Tai tu ir paklauskite. Nusiratome. Tai va. Pažymė neįslaptinta jūsų šiandien.